Kai 2026 metais, vasarį, artimuosiuose rytuose prasidėjo plataus masto karas. Viena iš didžiausių problemų buvo ne tik pats karas. Yra dar vienas dalykas, kuris gali paveikti net ir šalis esančias už tūkstančių kilorų. Ir tai ne kas kita, o nafta. Nuo automobilių benzino, sunkvežimių ir laivų dizelino iki lėktuvų reaktyvinio kuro. Didelė dalis šiuolaikinės ekonomikos vis dar priklauso nuo naftos. Todėl tai beveik sustojo įprastas tanklaivių judėjimas per Hormūzo sąsiaurį. Greitai išaugo baimė, kad gali atsirasti didžiulis tiekimo trūkumas. Hormūzo sąsiauris yra siauras jūros kelias tarp Irano ir Omano. Žemėlapyje jis atrodo mažas, tačiau jis yra labai svarbus visam pasauliui. 2025 metais maždaug 20 milijonų barelių žalios naftos ir naftos produktų kasdien praeina pro čia. Tai sudaro beveik ketvirtadalį visos naftos, kuri gabenama jūra visame pasaulyje. Pro čia keliauja didelė dalis naftos, kurią eksportuoja Saudo Arabija, Irakas, Kuveitas, Jungtiniai Arabų Emiratai, Kataras ir kiti gamintojai Persijos įlankoje. Todėl, kai konfliktas prasidėjo 2026 metų vasario 28 dieną, staiga smarkiai sumažėjo įprastas naftos srautas per Hormūzą. Tai nereiškia, kad visas pasaulio naftos tiekimas iš karto dingo, bet didelę tiekimo dalį tapo sunku išgabenti iš įlankos. Yra dar viena problema. Kai tanklaiviai negali išplaukti, pradeda pildytis naftos saugyklos šalyse, kurios gamina naftą. Kai nebelieka kur laikyti, jos turi sumažinti pačią gamybą. Kai ateina balandis, JAF energetikos informacijos administracija apskaičiavo, kad daugiau nei 10 milijonų barelių per dieną naftos iš kai kurių įlankos šalių laikinai nepavyksta išgauti dėl sutrikimų. Čia pradėta jausti tikrąjį krizės sunkumą. Kai sumažėja naftos kiekis, bet paklausa vis dar didelė, kyla kainos. Kadangi kuras naudojamas transportui ir daugelio produktų gamybai, gali išaugti išlaidos oro linijoms, laivybai, gamykloms, pristatymui ir maistui. Balandžio mėnesį naftos kaina labai išaugo. Vienas barelis kainavo beveik $138, todėl daugelyje šalių kuras tapo brangesnis. Tačiau yra keletas būdų, kaip sumažinti šią problemą. Pirma, yra vamzdynų, kurie gali išgabenti dalį Persijos įlankos naftos, apeidami Hormūzo sąsiaurį. Saudo Arabija turi didelį rytų vakarų vamzdyną. Jis perkelia naftą iš rytinės šalies dalies į Raudonąją jūrą. Jungtiniai Arabų Emiratai taip pat turi savo vamzdyną į Fudžeirą, kuris yra už Hormūzo sąsiaurio ribų. Šie vamzdynai labai padeda, bet to nepakanka. Jie gali pervežti tik nedidelį kiekį naftos, palyginti su didžiuliais naftos kiekiais, kurie anksčiau buvo gabenami per Hormūzo sąsiaurį. Todėl kitos šalys pasitelkė antrąją gynybos liniją – savo avarines naftos atsargas. Tai didžiuliai žaliavinės naftos ir kuro rezervai laikomi ypatingų tiekimo krizių atvejams. Kovo 11 dieną. 2026 metais 32 tarptautinės energetikos agentūros narės susitarė išleisti iki 400 milijonų barelių iš savo avarinių atsargų. Tai buvo didžiausias koordinuotas naftos išleidimas iš avarinių atsargų IEA istorijoje. Tai buvo didelė pagalba, tačiau atsargos taip pat turi savo ribas. Avarinės naftos atsargos yra tarsi santaupos banke. Ją galima naudoti, kai kyla problemų, bet ji nėra begalinė. Kol trikdžiai tęsiasi, pamažu taip pat mažėja atsargos, kurias galima išleisti. Todėl nepakanka pasikliauti vien vamzdynais ir atsargomis. Tačiau šių priemonių vis dar nepakanka. Reikia papildomai gauti naftos iš kitų vietų arba sumažinti naftos vartojimą visame pasaulyje. Ir abu šie dalykai pradėjo vykti. Kylant kainoms ir trūkstant kuro, daugelis verslų ir vartotojų buvo priversti naudoti mažiau. Kai kurios vyriausybės taip pat ėmėsi priemonių sumažinti energijos suvartojimą ir ieškoti kitų energijos šaltinių. Pasak JV energetikos informacijos administracijos, prognozuojama, kad pasaulinė naftos paklausa 2026 metais sumažės, ypač Azijoje, dėl aukštų kainų ir riboto tiekimo. Tačiau yra viena šalis Azijoje, kuri labai aktyviai perka naftą. Tai Kinija. Daugelį metų Kinija buvo didžiulė žaliavinės naftos pirkėja iš kitų šalių. Kinija reikia kuro savo milžiniškai transporto sistemai, pramoniai ir ekonomikai. Todėl, jei Kinija staiga pakeistų naftos pirkimo apimtis, tai pajustų visa pasaulinė rinka. O kai prasidėjo Irano konfliktas, būtent tai ir pastebėjo naftos prekeiviai. Staiga labai sumažėjo Kinijos žaliavinės naftos importas jūra. Užuot toliau pirkusi naftą iš kitų šalių, Kinija sumažino jos įsigijimą pasaulinėje rinkoje. Ir sumažino labai stipriai. Kadangi Kinija perka labai daug naftos, tai labai svarbu.
kai jis sumažina pirkimą. Dėl to daugiau naftos lieka kitoms šalims. Bet kyla didelis klausimas. Jei Kinijai reikia tiek daug naftos, kad jos ekonomika veiktų, kaip jis sugebėjo taip stipriai sumažinti jūrą gabenamos naftos pirkimą, nesustabdydama šalies veiklos? Atsakymas – ji nesumažino. Ir nuo tada, kai prasidėjo karas, Kinija jau seniai ruošėsi galimai tokio tipo krizei. Ir čia matyti, kodėl toks svarbus yra ilgas Kinijos pasiruošimas. Kinija ėmėsi daugybės priemonių, kad naftos krizė jos stipriai nepaveiktų, ir daugumai šių priemonių ji ruošėsi dar gerokai prieš prasidedant karui. Viena iš pirmųjų Kinijos priemonių buvo sugriežtinti kuro eksportą iš šalies. Kinijos naftos perdirbimo pramonė yra labai didelė. Naftos perdirbimo gamyklos perdirba žalią naftą į benziną, dyzeliną, reaktyvinius degalus ir kitus produktus. Paprastai dalį šių produktų Kinija eksportuoja į kitas Azijos šalis. Tačiau, kai prasidėjo problemos artimuosiuose rytuose, Pekinas smarkiai apribojo kuro eksportą, kad daugiau atsargų liktų Kinijoje. Iki 2026 metų balandžio šalies rafinuoto kuro eksportas nukrito iki žemiausio lygio per beveik dešimtmetį. Tai reiškia, kad mažiau benzino, dyzelino ir reaktyvinio kuro buvo eksportuojama, o daugiau jų liko vidaus rinkai. Tuo pačiu metu Kinijos transporto sistema pradėjo prisitaikyti. Kai aviacinis kuras brangus arba ribotas, lėktuvų eksploatavimas tampa brangesnis. Tačiau Kinija turi didelį pranašumą, kurio neturi daugelis kitų šalių. Kinija turi itin plačiai išvystytą greitųjų traukinių tinklą, todėl kelionėms, kurias galima atlikti traukiniu, yra lengva alternatyva lėktuvams ir automobiliams. Kinija turi dar vieną svarbų pranašumą – elektromobilius. Daugelį metų Kinijos vyriausybė ir įmonės daug investavo, kad išplėstų elektromobilių gamybą ir naudojimą. Anksčiau elektromobiliai dažnai buvo aptariami dėl taršos ir konkurencijos automobilių pramonėje. Tačiau naftos krizės laikotarpiu jie taip pat tapo Kinijos energetinio saugumo dalimi. Elektrinis automobilis nebereikalauja benzino ar dyzelino. Todėl, kai kyla naftos kainos, milijonai automobilių Kinijoje vis dar gali būti varomi elektra. Tai negali visiškai pašalinti Kinijos poreikio naftai. Daugybė sunkvežimių, lėktuvų, laivų ir pramoninių mašinų vis dar naudoja naftos kurą. Tačiau, kai sujungiame elektromobilius, traukinius, mažiau skrydžių ir atsargesnis kuro naudojimas, sumažėja spaudimas naftos tiekimui. Yra dar vienas energijos šaltinis, kuris Kinijoje atlieka svarbų vaidmenį. Tai anglis. Anglis yra labiau teršianti nei daugelis kitų energijos šaltinių, nes jos anglies dioksido emisijos yra labai didelės. Tačiau Kinijos anglies pramonė vis dar yra milžiniška. Pastaraisiais metais šalis nuolat didino anglimi kūrenamų elektrinų pajėgumus, nors taip pat sparčiai plečia saulės, vėjo ir branduolinę energetiką. Tai svarbu, nes kuo daugiau elektros energijos gaunama iš anglies, saulės, vėjo, hidroelektrinių ir branduolinės energijos, tuo mažesnis spaudimas tenka naftai tam tikrose ekonomikos srityse. Kinija taip pat turi didelę anglies chemijos pramonę. Ji gamina kai kurias cheminės medžiagas ir pramoninės medžiagas iš anglies, kurios kitose šalyse dažnai gaminamos naudojant naftą arba gamtinės dujas. Tačiau net jei visą tai sudėtume, vis tiek nepakanka paaiškinti, kaip Kinija sugebėjo susidoroti su dideliu žaliavinės naftos importo sumažėjimu. Svarbiausia atsakymo dalis slypi milžiniškose saugyklose, kurias šalis statė daugelį metų. Tai naftos rezervai. Kinijos vyriausybė neskelbia viso savo strateginių naftos atsargų kiekio, todėl nėra tikslaus viešo skaičiaus, kuriuo būtų galima pasakyti, kiek barelių iš tikrųjų turi Kinija. Tačiau energetikos analitikai naudoja palydovinės nuotraukas, laivybos įrašus, naftos perdirbimo gamyklų duomenis ir kitą informaciją, kad įvertintų, kiek naftos yra sukaupta šalyje. Ir iš šių vertinimų aišku, kad Kinijos atsargos yra labai didelės. Čia yra ne tik vyriausybinės avarinės atsargos. Yra ir komercinių atsargų, kurias laiko didelės naftos kompanijos, naftos perdirbimo gamyklos, uostai ir kitos saugojimo vietos. Dėl to, kai sumažėjo tiekimas iš artimųjų rytų, Kinijai nereikėjo iš karto pakeisti kiekvieno prarasto importuoto barelio tarptautinėje rinkoje. Jį gali naudoti šalies sukauptą naftą. Tai yra viena svarbi priežastis, kodėl Kinijos žaliavinės naftos importas jūra greitai sumažėjo pirmosiomis krizės mėnesiais. Nes didelė jos ekonomikos dalis iš karto nesustojo. Tačiau tai, kad buvo sukaupta tiek daug naftos, nėra atsitiktinumas.
Pekinas jau seniai žinojo apie didelį Kinijos silpnumą. Jos ekonomika yra labai didelė. Tačiau didelė dalis reikalingos žalios naftos atkeliauja iš kitų šalių. Ir didelė dalis tos importuotos naftos turi būti gabenama jūra siaurais laivybos maršrutais, kurie gali būti paveikti karo ar politinių konfliktų. Todėl daugelį metų Kinija palaipsniui didino savo strateginės atsargas ir plėtė importuojamos naftos šaltinius. Du šalys tapo itin svarbios – Rusija ir Iranas. Po to, kai Rusija užpuolė Ukrainą 2022 m. vasarį, Jungtinės valstijos, Europos Sąjunga ir kitos vakarų šalys įvedė plataus masto sankcijas Rusijos energetikos pramoniai. Rusija neteko didelės rinkos, ypač Europoje, todėl ji daugiau naftos pardavė Azijos šalims. Viena didžiausių pirkėjų tapo Kinija. Nafta iš Rusijos į Kiniją patenka tanklaiviais. Taip pat yra tiesioginis tiekimas vamzdynais. Dėl to Pekinas gavo dar vieną didelį naftos šaltinį, kuriam nereikia keliauti per Hormūzo sąsiaurį. Tai buvo labai svarbu, kai prasidėjo Irano karas. Kai Kinijai tapo sunku gauti ankstesnį tiekimą iš Persijos įlankos, rusiška nafta tapo dar svarbesnė. Kai atėjo 2026 m. vasara, didelė Kinijos naftos perdirbimo įmonė Sinopec vėl padidino rusiškos naftos pirkimą iš tolimųjų rytų. Tačiau dar prieš Rusijos ir Ukrainos karą, Kinija jau seniai turėjo dar vienus neįprastus naftos santykius su Iranu. Irano naftos pramonė jau seniai taikomos JAV sankcijos. Sankcijų tikslas – apsunkinti Iranui galimybę parduoti naftą ir gauti iš to pinigų. Tačiau didelė dalis Irano naftos vis tiek pasiekė Kiniją. Didelę jos dalį perka nepriklausomos Kinijos naftos perdirbimo įmonės, kurios naftos pramonėje vadinamos arbatilukų naftos perdirbimo įmonėmis. Šios perdirbimo įmonės yra mažesnės palyginti su milžiniškomis Kinijos valstybinėmis kompanijomis, tačiau kartu sudėjus jų pajėgumai yra dideli. Irano naftos prekyboje taip pat naudojami sudėtingi transportavimo ir atsiskaitimo tinklai, kad būtų išvengta apribojimų. Kai kurie tanklaiviai nuolat keičia pavadinimus, nuosavybės įrašus ar laivybos informaciją. Būna atvejų, kai krovinys aprašomas taip, tarsi jis būtų kilęs iš kitos šalies, prieš pasiekiant galutinį pirkėją. Tai vadinama šešėliniu laivynu. Tai tanklaiviai naudojami gabenti sankcionuotą naftą, bandant nuslėpti tikrąją krovinio kilmę ir sandorio dalyvius. Ne visos Kinijos įmonės yra pasirengusios tame dalyvauti. Didelės valstybinės įmonės dažniausiai yra atsargesnės, nes gali prarasti prieigą prie vakarų bankų ir tarptautinio verslo, jei joms bus pritaikytos sankcijos. Tačiau kai kurių nepriklausomų naftos perdirbimo bendrovių sąlytis su JAV finansų sistema yra mažesnis. Todėl net ir esant sankcijoms, Kinija išliko pagrindinė didelės dalies Irano naftos eksporto kryptimi. Ir yra dar viena priežastis, kodėl kai kurios tokios operacijos įmanomos. Ne visi Kinijos naftos sandoriai turi būti apmokami JAV doleriais. Daugelį dešimtmečių doleris buvo dominuojanti valiuta tarptautinėje naftos prekyboje. Tai svarbu, nes kai mokėjimai vykdomi per doleriais pagrįstą bankinę sistemą, Jungtinės valstijos turi didesnę galimybę sustabdyti ar nubausti tam tikrą sandorį. Tačiau Kinija ir Rusija turi naftos sandorių, kurie vykdomi naudojant Kinijos juanį. Kinija ir Iranas taip pat naudoja mokėjimo sistemas ir finansinės institucijas, kurios turi mažiau tiesioginių ryšių su Jungtinėmis valstijomis. Tai nedaro Kinijos atsparios sankcijoms. Tačiau tai suteikia kitą būdą prekiauti su šalimis, kurių prieiga prie vakarų finansinės sistemos yra ribota. Todėl didelės Kinijos naftos atsargos nėra vien tik daugybės saugyklų statybos rezultatas. Tai taip pat yra platesnės strategijos dalis. Turėti daug tiekėjų, naudoti vamzdynus jei įmanoma, plėsti elektrinį transportą. Turėti kitus elektros energijos šaltinius, kaupti daug naftos, kai tik yra galimybė, ir sumažinti priklausomybę nuo vienos finansinės ir laivybos priklausomybės. Tik, kai buvo sutrikdytas Hormūzo sąsiauris, visi šie pasirengimai staiga tapo svarbus. Tačiau atsirado dar didesnė problema. Jei Kinija yra viena iš labiausiai priklausomų šalių, kodėl jos atlikti pasiruošimai padėjo ne tik jos pačios ekonomikai, bet ir kitoms šalims, kurios tai mato. Jis čia yra dėl tos pačios tiekimo priežasties. Čia pradeda augti Kinijos veiksmų poveikis, nuo vidaus energetikos strategijos iki kažko, kas paveikia visą pasaulinę naftos rinką. Tačiau čia svarbi ne tik nafta. Svarbu ir tai, kokia valiuta naudojama perkant ją. Visame pasaulyje dažniausiai naftos prekyboje naudojamas JAV doleris.
Paprasčiau, jei naudojama viena valiuta. Nebereikia naudoti skirtingų valiutų kiekvienoje šalyje. Ir iki šiol JAV doleris išlieka stipriausia valiuta tarptautinėje prekyboje ir finansuose. Dėl to Jungtinės valstijos turi didelę galią taikyti finansinės sankcijas. Kai sandoris vyksta per doleriais pagristą bankinę sistemą, JAV vyriausybė gali blokuoti arba bausti įmonės, kurios vykdo sandorius su sankcionuotomis šalimis. Tai viena iš problemų, su kuriomis susidūrė Iranas ir Rusija. Tačiau stiprėjant vakarų sankcijoms, Kinijos juanio naudojimas kai kuriuose Kinijos prekybos srityse su šiomis dviem šalimis taip pat išaugo. Tai nereiškia, kad juanis jau pakeitė dolerį. Iki to dar toli. Tačiau Rusijai ir Iranui juanis yra naudingas, nes jie gali juo pirkti daugybę prekių iš Kinijos. Kadangi Kinija yra didžiausia prekių eksportuotoja pasaulyje, prieiga prie Kinijos valiutos yra labai svarbi. Čia Kinija turi pranašumą. Kadangi tik nedaugelis perka naftą iš Rusijos ir Irano, Kinija tapo vienu svarbiausių jų pirkėjų. O dėl to, kad pirkėjų mažai, jie buvo priversti parduoti naftą Kinijai pigiau. Kinija įsigijo daug pigios naftos iš Rusijos, kai sumažėjo pirkėjų iš Europos. Iš Irano Kinija taip pat toliau perka naftą, nepaisant JAV sankcijų. Dėl to Kinija gavo daug naftos iš įvairių šalių ir sukaupė didelį atsargų kiekį. Tačiau negalime pasakyti, kad visa Kinijos sukaupta nafta yra tik iš Irano ir Rusijos. Kinija turi daug tiekėjų, įskaitant Saudo Arabiją, Iraką, Braziliją ir kitas naftą gaminančias šalis. Svarbiausia tai, kad Kinijos tiekimas tapo labiau diversifikuotas. Ji turi daugiau pasirinkimų. Ir kai artimuosiuose rytuose kilo didelis sutrikimas, Pekinas pasinaudojo šiuo pranašumu. Bet kodėl Kinija norėtų smarkiai sumažinti savo pirkimus pasaulinėje rinkoje krizės metu? Pats paprasčiausias atsakymas yra energetinis saugumas. Kinijos vyriausybė jau seniai nerimauja dėl pernelyg didelės priklausomybės nuo importuojamos energijos. Viena svarbiausių vietų čia yra Malakos sąsiauris. Malakos sąsiauris yra siauras jūrų kelias tarp Malaizijos, Singapūro ir Indonezijos. Daugybė tanklaivių vykstančių į Rytų Aziją plaukia pro čia. 2025 metų pirmoje pusėje daugiau nei 23 milijonai barelių naftos ir naftos produktų kiekvieną dieną praėjo pro Malakos sąsiaurį. Ir beveik pusė naftos keliaujančios tuo maršrutu skirta Kinijai. Todėl Pekinas jau seniai svarsto, kas nutiktų, jei kiltų didelis karinis konfliktas ir laivams taptų sunku praplaukti šią vietą. Tai dažnai vadinama Malakos dilema. Problema paprasta. Jei Kinija priklauso nuo tiek daug importuojamos naftos, kuri turi praeiti siaurais jūrų keliais, tai gali tapti dideliu silpnumu karo metu. Tai dar svarbiau, nes didėja įtampa tarp Kinijos ir Jungtinių valstijų dėl Taivano. Jei Azijoje kiltų plataus masto konfliktas, gali būti paveikti Kinijos laivybos maršrutai. Bet tai nereiškia, kad Jungtinės valstijos automatiškai galėtų uždaryti Malakos sąsiaurį ar visiškai nutraukti visą Kinijos naftos tiekimą. Yra ir kitų jūrų maršrutų, vamzdynai iš Rusijos ir Centrinės Azijos bei vamzdynas iš Mianmaro. Tačiau bet koks didelis jūrų prekybos sutrikdymas Kinijos ekonomikai kainuotų labai brangiai. Todėl suprantama, kodėl Kinija tiek daug investuoja į naftos saugyklas, vamzdynus, atsinaujinančią energiją, branduolinę energiją, anglį, elektromobilius ir geležinkelius. Kalbama ne tik apie klimatą ar pigią energiją. Tai taip pat yra pasiruošimo dalis, kad šalis nebūtų lengvai paralyžiuota didelės tarptautinės krizės atveju. Ir Irano karas tapo tikrų išbandymų šiai strategijai. Tačiau yra dar viena priežastis, kodėl Kinijai svarbu, kad pasaulio ekonomika visiškai nesugriūtų – eksportas. Didelė Kinijos ekonomikos dalis priklauso nuo gamybos ir produktų pardavimo kitoms šalims. Kinijos gamyklose gaminami elektronikos gaminiai, mašinos, buitinė technika, transporto priemonės, baterijos, drabužiai ir daugybė kitų produktų, kurie parduodami visame pasaulyje. Todėl, kai įvyks rimtas naftos trūkumas ir vienu metu žlugs Europos, Azijos ir Šiaurės Amerikos ekonomikos, Kinija taip pat nukentės. Kai kitos šalis patiria sunkumų, jos perka mažiau prekių. Kai užsakymų sumažėja, Kinijos fabrikams taip pat reikia gaminti mažiau. Todėl Pekinas turi savo interesą neleisti, kad pasaulinė energetikos krizė per daug paaštrėtų. Tokiu būdu Kinijos naftos importo mažinimas nėra paprastas pagalbos kitoms šalims veiksmas.
Tai taip pat apsaugo pačios Kinijos klientus. Ir kol Kinija tai daro, naftos rinkoje pradėjo matytis dar viena pasekmė. Kadangi Kinija yra labai didelė pirkėja, Ji gali pakeisti pasaulinę paklausą taip, kaip dauguma šalių negali. Dažniausiai galvojame apie galią naftos rinkoje iš tiekimo pusės. Saudo Arabija ir kiti OPEC gamintojai gali padidinti arba sumažinti gamybą. Rusija taip pat yra milžiniška eksportuotoja. Jungtinės valstijos yra didžiausia naftos gamintoja pasaulyje ir turi didelę įtaką pasauliniai finansų ir laivybos saugumui. tačiau krizė parodė, kad didžiulis pirkėjas taip pat turi galią. Kai Kinija staiga nustoja pirkti milijonus barelių per dieną, konkurencija dėl likusio tiekimo sumažėja. Kai Kinija greitai grįžta į rinką ir pradeda daug pirkti, ji gali padidinti paklausą ir kainas. Tai nereiškia, kad Pekinas kontroliuoja naftos kainą. Vis dar yra daug kitų veiksnių, kurie tai veikia. OPEC+, gamyba, jav skalūnų nafta, karai, pasaulinis ekonomikos augimas, atsargos ir paklausa iš kitų šalių. Tačiau akivaizdu, kad Kinijos įtaka kaip didžiausios žaliavinės naftos importuotojos pasaulyje yra labai didelė. Ir tai yra vienas iš svarbiausių pokyčių, kuriuos parodė krizė. Yra dar vienas dalykas, kurį reikia paaiškinti. Mes nežinome, ar Xi Jinpingas tyčia naudojo Kinijos naftos strategiją kaip politinį spaudimą prieš Jungtines valstijas. Yra spėlionių, kad ši situacija galėjo padėti Pekino derybinėms pozicijoms, kalbantis su Vašingtonu. Tačiau nėra pakankamai viešų įrodymų, kad būtų galima teigti, jog egzistuoja tiesioginis susitarimas, kuriame Kinija naudojo naftos importą kaip mainus už politinės nuolaidas. Kitos priežastys yra aiškesnės. Pekinui būtina apsaugoti savo energijos tiekimą, taip pat būtina apsaugoti Kinijos eksporto rinkas. Ir ji turi sumažinti riziką, kad vieną dieną šaliai reikalinga importuojama energija gali būti nutraukta. Taigi pagrindinė pamoka iš to, kas įvyko, nėra ta, kad Kinija išgelbėjo pasaulį. Svarbiau yra tai, kas iš tikrųjų įvyko. Viena iš strategijų, kurią Kinija pasirinko siekdama apsaugoti save, turėjo didelį poveikį kitoms šalims. Kol Kinija naudoja savo atsargas ir mažina pirkimus tarptautinėje rinkoje, daugiau naftos lieka kitiems pirkėjams. Tai padėjo sumažinti spaudimą kainoms ir tiekimui, kol visas pasaulis ieškojo kitų maršrutų ir šaltinių. Tačiau tai nereiškia, kad problema dingo. Kol grėsmė išlieka Hormūzo sąsiauryje ir kituose pagrindiniuose laivybos maršrutuose, pasaulinė naftos rinka išlieka pažeidžiama. Be to, Kinijos naftos atsargos taip pat nėra begalinės. Jei ilgą laiką iš saugyklų paimama daugiau naftos nei gaunama naujo tiekimo, ateis laikas, kai reikės vėl įsigyti daugiau. Tuo metu gali sugrįžti spaudimas pasauliniai rinkai. Todėl tai, kas įvyko, turi tikrąją reikšmę. To, kas įvyko 2026 metais, turėjo platesnę reikšmę nei laikina naftos krizė. Tai parodė, kad keičiasi pasaulinės energetikos sistemos galios šaltiniai. Anksčiau pagrindiniai pokalbių dalyviai buvo beveik vien tik didieji gamintojai ir vakarų finansinės galios. Dabar būtina įtraukti ir Kiniją. Ne todėl, kad ji yra didžiulė naftos gamintoja, bet todėl, kad ji yra milžiniška pirkėja. Ji turi didžiulės atsargas, daug alternatyvių tiekimo kelių ir gali pakeisti rinką. Jei reikia įsigyti didelius naftos kiekius tarptautinėje rinkoje. Paprasčiau tariant, Kinija daugelį metų ruošiasi dienai, kai kils didelė energetikos krizė. Ir kai krizė atėjo, visas pasaulis pamatė, kokią didelę naudą Kinijai davė tas pasiruošimas. Kas netikėta, kad ir kitos šalis iš to taip pat gavo naudos. Ir galbūt tai yra svarbiausias pokytis pasaulinės naftos istorijoje. Per kitą didelę energetikos krizę pasaulis nebežiūrės tik į tai, kiek naftos gali išgauti Saudo Arabija, Rusija ar Jungtinės valstijos. Jis taip pat stebės, kiek naftos Kinija nuspręs pirkti arba nepirkti.